visiems mūsų kanalo žiūrovams. Labas internete. Čia kulinarinis kanalas Vyriška virtuvė. Artūrai, ką šiandien gaminsim? Norėčiau pratesti kiaulienos šoninės temą. Ir viename iš jūsų komentarų skaičiau, kad mūsų patiekalai yra ištaikingi, kur prieskonių negalima rasti. Tai šiandieną padarysim visiškai paprastą šoninės vakarienę vyrišką iš visiškai paprastų ingredientų. Patiekalo pavadinimas vakarienė vyriškai. Kaip vakarieniauja vyrai? Šiam patiekalui reikės šoninės, alaus, miltai, paprikos, svogūno, lydyto sviesto, provanso žolelės, druską, pipirus, papriką, čiobrelį. Garnyrui bulvės lupinoje, šoninė, raudonas svogūnas, garstyčios, česnakas, raudonas vynas. Pradžiai užsimarinuokim mėsą. Mėsą susipjaustom porciniais gabalėliais. Mėsą sudedam į indą. Kokia vyriška vakarienė be alaus. Ir užmarinuojam mėsą. Mėsą marinate palaikom apie 30 minučių. Kol mėsa marinuojasi, susipjaustykim svogūną. Papriką susipjaustykim juostelėm. Laukiam, kol pasimarinuos mėsa. Įdedam sviesto ir leidžiame sviestui ištirpti. Sviestas ištirpo, imam mėsą, vilgom mėsą miltuose. Ir mūsų užduotis mėsą apkepti iki gražiai geltonos spalvos. Geriausios žnyplės yra pirštai. Jo. Bet tai kaip tu trauki čia? Reikia šonu trauk, šonu. Va, kiek liko alaus, galit pasižiūrėti. Viskas susigėrė į mėsą. Prisimažinam ugnį ir kepam. Kepant jaučiasi lengvas apinio kvapas. Va, tai gražiai apkepam. Taip mėsa turi apkept iš visų šonų. Mėsa apkepėm, išsitraukiam ir ją padedam į šoną. Padedam truputėlį sviesto. Dabar mūsų užduotis apkepint svogūnus. Iki švelniai rudos spalvos. Iš svogūnų ir paprikos padarysim patalą, kuriame troškinsis mėsa alaus užpilę. Taip vakarieniauja tikri vyrai. Svogūnai apkepė, dabar sudėkim papriką ir ją apkepkim kartu su svogūnais. Įdėkim provanso žolelių. Du šaukštelius raudonosios saldžiosios paprikos. Pipirų. Druskos. Viską išmaišom. Gražinam atgal mėsą. Užpilam alumi. Sudedam čiobrelius. Čiavinto čiavrelio. Uždarom dangtį ir pradžiai 30 minučių. Kol troškinasi mėsa, pasidarykim garnyrą. Bulvės verdam su lupinom. Įberiam druskos. Uždarom dangtį. Ir laukiam, kol užvirs. Susipjaustykim šoninę šalto rūkymo. Turim keptuvę, įpilam šlakelį aliejaus.
pasiruoškim raudonąjį svogūną, susipjaustykim pusiau žiedais. Apkepam šoninę kartu su svogūnu. Pasidarykim užpilą prie svogūno ir šoninės. Koks vyriškas patiekalas be vyno. 50 ml vyno. Šaukštą garstyčių. Šaukštelį česnako. Šaukštelį druskos. Šaukštelį pipirų. Du valgomų šaukštus aliejaus. Jau užmiršau, ką tu čia darai. Visą šitą padažiuką užpilsime ant svogūno ir šoninės. Bulvės jau verda vieną minutę. Mes bulvės turim pavirti 10 minučių. Užpilkime padažiuką. Užvirė, išjungiam ugnį ir uždengiam dangčiu. Artūrai, gegutę užkukavo, pinigų turi? Kiek turi? Pilnos kišenės. Pabarškim. Pagavo tave gegutę. Pabarškim, prašau. Patikrinam, ką turim. Taip, atrodo neblogai. Bulvės apvirė 10 minučių. Mes jas dabar dėsim į šoninės vyno, garstyčių padažiuką. Lauksim, kol jos visiškai išvirs. Sudedam bulvės į pagardą. Jas išmaišom. Bulvės dagaminam iki tol, kol jos bus visiškai minkštos. Viskas jau eina į pabaigą. Vyriškos virtuvės vakarienė vyrams pagaminta. Susidėkim taip, kad galėtume ją parodyti visiems. Pradėkim nuo garnyro. Pagamino Artūras vyrišką vakarienę. Vyriškai tarp vyrų, vyriškam kanale. Tai gal vyriškai ir pradedam? Pradėkim. Manau, kad gerai pradėjus, svarbu užbaigti neblogai. Nuragaujam. Šoninė gerai. Skonis tai labai geras. O bulvės padarytos šitaip tai. Iš vis pasaka. Turėčiau klausimą, kas yra geriau, pica ar toksai patiekalas? Geras klausimas, bet aš atsakyčiau, ir pica, ir toks patiekalas. Netilptų, supranti, turi rinktis. Tilps. Įėjau į kanalą, žiūriu 10 tūkstančių, labai nustebino. Labai džiaugiuosi, kad iš tikrųjų lankotės, žiūrit, taigi visų laukiam ir manau, kad džiaugsmo jūsų pilvui. Jeigu jums patiko šis video, būtinai. Dėkite laikus, komentuokite, dalinkite savo socialinį erdvėjį, tas padės mūsų kanalo plėtrai. Jeigu dar nesat susiprenumeravę mūsų kanalo, būtinai tai padarykite dabar. Ir visiems gero apetito ir iki pasimatymo. Iki.